Taip, šiandien atėjo laikas man pasidaryti apyrankėms rygelį medinį. Viena pusė bus rygelio apvali, kita pusė bus ovali. Galėsiu daryti apyrankes. Šitas medis augo pas mane sode. Jisai buvo prieš metus nupjautas. Tai klevas. Ir dabar išdžiūvus aš iš jo galėsiu pasidaryti rygeliuką apyrankėm. Taip, dabar reikia nuskaptuoti plokštumas, kad padarytų ovalią pusę. Kaltas kaip ir gan aštrus, per pirštą brūkštelėjus galima netekti juvelyro piršto. O juvelyras be piršto jau netoks geras juvelyras, taigi saugom pirštus. Kad pirštus saugoti, reikia judesius visą laiką nuo rankos daryti. O jeigu į rankos pusę, tai turi būti atramos taškai, kad pirštas į pirštą įsiremtų ir tada aštrus įrankis nenuslys, nes įsirems į pirštą. Pagrindinė saugos taisyklė - neduoti aštriam įrankiui brūkštelti ranką. Kaip matot, pas mane ranka pilna randų. Čia buvo čmakšt, čia buvo čmakšt, čia buvo šmakšt. Taigi patirtis įgyjama tik tai per traumas ir kraują. Duosime apkrovos didesnės. Šitą vietą labiau man priekį. Ten priekį jau kaip ir užtenka. Dabar, kai turim plokštumas, šitas vietas suapvalinus, gausis taisyklingas ovalas. Teoriškai. Na ir galvoju praktiškai. Drožlės. Medžio kvapas. Judam toliau. Pažymėjau vietas, kur reikės nupjauti, o po to apvalinti. Kad gautųsi vienodai. Apsauga. Ta. Ja. Suprantu, kad yra tokia dilbutė. Jis metalo, bet jis labai stambi. Tai tiks ir medžiui, nes klevas gan kietas. Ir visi gerai turėtų būti. Bandom.
Taip, na, jūs turim rygeliuką. Viena pusė yra ovalas, o kita pusė yra apvalus. Juvelyrinis įrankis. Gaminti apyrankis.